Esu Gintaras Petrauskas, beveik 6 metai vadovauju akciniai bendrovei Panevėžio stiklas. Mūsų įmonė, kaip ir dauguma kitų pramonės įmonių, kasdieną susiduria su iššūkiais, o iššūkiai yra šiandieninis skaitmetizavimo procesas, be kurio jokia šiuolaikinė įmonė negali judėti į priekį praktiškai niekur. Kur mes šiandien daugiausiai pažengėm, tai stiklo pramonėje labai yra svarbi vieta defektų atradimas ir jų identifikavimas. Vietoj būtent šitų žmonių, kurie identifikuodavo stiklo gamybos broko defektus, yra inspekcinės mašinos. Šioje vietoje tiesioginės tokios įtakos į žmogiškai resurso sumažėjimą tikrai nėra. Nei vienoje vietoje, kur mes skaitmenizavimo procesais užsiemame, ar skaitmetizavimas, ar robotizavimas, visada baigėsi tuom, kad žemesnės kvalifikacijos 2, 3, 4 žmonės pakeičia 1 arba 2 aukštesnės kvalifikacijos, kurių žinios reikalingos robotų arba įvairių automatų aptarnavimui. Bet kita pusė yra tai, kad jokio žmogaus akis negali atidžiai stebėti pusę valandos, valandą, parą, 2 paras ar visą darbo mėnesį. O būtent mašina tą gali daryti, ją prižiūrint be didesnių sutrikimų. Šiuo atveju ženkliai sumažėja rizika, kad kažkoks tai brokas pas klientą paklius. Tai yra amžinas, apvalus procesas. Dirbam 24/7, reiškia pastačius krosnį, 15 metų fabrikas turi dirbti be sustojimo. Kiekvienas sustojimas kainuoja labai brangiai. Todėl kažkokius pokyčius daryti reikalingas specialiai pritaikytas laikas. Būtent šito skaitmenizavimo etape, nestabdant gamybos, to negalim padaryti. Reiškia, turim prarasti kažkiek tai laiko, kažkiek tai lėšų, bet po to turėti žymiai techniškai geresnį sprendimą, kurio pasekoje turime kokybišką produktą. Patarimas visiems matuoti, identifikuoti vietas, kurias galima vienaip ar kitaip automatizuoti, skaitmenizuoti ir jos gali būti nuo labai paprastų dalykų iki labai sudėtingų, nuo žaliavų rūšiavimo iki sandėlio darbo organizavimo. Per pastaruosius 6 metus įmonė pradėjo gana dėsningai ir sparčiai šuoliuoti į priekį. Jeigu dabar pažiūrėtumėte į cechą, skaitmenizacijos procesai žengia sparčiai į priekį. Skaitmenizavimo kelias laukia dar ilgas, galbūt ateityje reikės diegti dirbtinio intelekto sprendimus, daugiau ar mažiau pasinaudoti ir EDIHO projekto galimybėmis, taigi palinkėsim šiai įmonei sėkmės.